Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Labas internete. Su jumis vyriška virtuvė. Taip. Arturai, ką gaminsim? Mes šiandieną darysim šonkauliukus. Ir juos padarysim pagal vyrišką virtuvę. Pradedam. Šonkauliukus. Rūkinsim, reikės rūkimui drožlių. Troškinsim, reikės folijos. Ir glazūrosim, reikės padažų. Vienas yra saldžiai aštrus, o kitas yra barbekiu padažas. O šonkauliukus marinuosim. Raudonoji paprika, garstyčių milteliai, svogūno granulės, trintas pipiras, maltas kuminas, druska ir česnako granulės. Pasidarom mišinį, kuriuo marinuosim, sudedam papriką, garstyčios milteliai, šviežiai maltas pipiras, maltas kuminas, svogūnas, 2 arbatiniai šaukšteliai česnako granulių, šaukštas druskos. Išsimaišom ir marinuosim kiaulienos šonkauliukus. Pradžiai, nuo kiaulės šonkauliukų būtina nuimti plėvę. Tai padarom nuo visų šonkauliukų. Šonkauliukus nuvalėm nuo plėvės, dabar juos marinuojam. Papurškiam aliejum, beriam prieskonių šitos pusės. Ir taip darom su visais šonkauliukais. Šonkauliukus užmarinavom ir juos paliekam pusvalandžiui. Šį patiekalą galima gaminti tiek ant keramikinio grilio, tiek ir ant paprasto grilio. Tik tai skirtumas yra tas, kad paprastam griliui, tam, kad išlaikyti temperatūrą, mes turim įpilti tam tikrą kiekį anglių. Keramikiniam griliui yra lengviau temperatūrą reguliuoti. Mūsų temperatūra darbinė bus 170-180 laipsnių. Pradžiai pilsiu anglies briketų, bet niekada nepilu į keramikinį grilių pilno starterio tokio briketų, nes jie yra per kaitrus. Tam griliui jį gali tiesiog susprogdinti. Čiučiut įpilam šito. Visą kitą pilam paprastą anglį. Anglis įkaito. Uždarom ir leidžiam griliui pašilti 5 minutės. Šiam patiekalui reikės netiesioginio skaitros. Dedam deflektorių. Groteles. Uždarome griliu. Ir dar palaukim keletą minučių. Šonkauliukai pastovėjo 30 minučių. Dedam į stovelį šonkauliukus. Uždarom, pradedam pirmą etapą šonkauliukų. Rūkimas ir rūkysim 1,5 valandos. Tam mum reikės drožlės užmirkytos vandenį, prabuvo ne mažiau 0,5 valandos. Temperatūra 130 laipsnių. Į drožlės įdėjau slyvos šakelių. Negaliu atsidžiaugti profleimo rūkimo anga. Kituose griliuose to nėra? To nėra. Tai yra profleimo know-how. Tam, kad išlaikyti temperatūrą, uždarom tik groteles. Paliekam dalinį oro padavimą. Įdedam antrą dozę rūkimui. Dedam trečią pastiprinamąją dozę. Praėjo valanda 10 minučių, temperatūrą išlaikėm 150 laipsnių. 3 kartus papildėm konteinerį drožlėm. Pasižiūrim, kas gavosi iš pirmojo etapo. Neblogai. Dabar antras etapas. Ir tai padarom su visais šonkauliukais, kuriuos išrūkinome valandą 10 minučių. Šonkauliukus dedam į kepsninę, paduodam oro ir temperatūrą sukeliam iki 170-180 laipsnių ir laikom 30 minučių. Praėjo 30 minučių, antras etapas baigėsi. Traukiam, žiūrim, ką turim ir judam link trečio etapo. Šonkauliukai pasitroškino, imam saldžiarūgštį padažą, tepam šonkauliukus, darysim su dviem padažais. Vienas bus
saldžiai aštrus, o kitas barbekiu. Pažiūrėsim, kuris bus skanesnis. Padarėm tris su vienu padažu. Dabar darysim tris su kitu. Imam tradicinį barbekiu padažą. Taip, temperatūra darbinė 170. Glazūruotus šonkauliukus dedam į kepsninę 15 minučių. Trečias etapas. Taigi, trečias etapas baigėsi. Turim tokį šedevrą. Pagamino vyrišką virtuvę šonkauliukus. Manau, kad tai yra vertas nuodėmės patiekalas. Tai gal paragaukim? Paragaukim. Tai yra tiesiog dviejų padažų patiekalas. Manau, pažiūrėsim, kuris yra skanesnis. Saulėgražas. Tikrai skanu. Rašką. Noriu pasakyti, kad vyriška virtuvė nepamiršo keramikinio grilio. Tiesiog ateis laikas ir mes darysim tikrai dar ne vieną patiekalą ant šio nuostabaus keramikinio grilio. O dabar su kitu patiekalu. Neblogai. Kuris skanesnis? Penkšim ant penkšim. Labai skanu. Taigi, prenumeruokite vyriškos virtuvės kanalą. Ateikite į Facebook'o grupę Pasaulio patiekalai gaminame Kazane grilyje. Nepamirškit paspaus skambučio prenumeruodami, kas primins apie naujai mūsų išėjusius video. O dabar visiems skanaus. Laukiame mūsų vyriškos virtuvės kanale. Džiaugsmo jūsų pilvui ir iki pasimatymų. Iki.